Pieno žvaigždės, Neptūnas atkovojo 5 ir į akis krinta ir klaidos. 6 padarė Pieno žvaigždės, kas tikrai nėra daug, o varžovai suklydo tik 3 kartus. Vos 3 klaidas padarė Neptūno ekipa. Tikrai labai gera statistika. Antro šanso taškai, kol kas 8-2 pagal šią statistiką pirmauja Pieno žvaigždės. 12 minučių priekyje buvo Neptūnas, kai varžovai 3, bet net 19 kartų keitėsi pirmaujantį komandą ir 9 kartus buvo rezultatas lygus. Tai tikrai labai atkaklios rungtynės kol kas. Ignas Vaikus. Atgal Jonas Gilonas, taip pat žaidžia Jaredas Kanigiamas, Artiomas Kovaliovas ir 5 Julius Jucikas. Gilonas pražanga prieš jį ir 2 baudų metimai. Neptūno 5 Gustys, Pleikys, Gailius, Janavičius ir Girdžiūnas rungtyniauja. Na čia dar kartą Pleikys panašu sukirto. Varžovui per rankas užfiksuotas taisyklių pažeidimas, antra pražanga yra Oskarui. Ir Jonas Gilonas kol kas šiuose rungtynėse jis yra pelnęs 2 taškus. Į žaidimo prametė savo abu metimus. Taškus renkasi baudomis. Jonas Gilonas, kaip ir minėjau, sunkios rungtynės jam buvo ir su Žalgirio komanda už vakar. Šiandien taip pat ne pats geriausias mačas. Prieš tai buvo labai gera statistika. Rinko 20 taškų su Šiauliais, 18 su Nevėžio Optibet ir 18 su Labas Gas. Žūnas į kairę pusę veržėsi, geras perdėjimas atgal, metimas iš toli, tikslo nepasiekė, nepataiko Oskaras Pleikys. Na, šiandien kažkaip jis laisvas, vis paliekamas, galbūt ir rizika yra su Pleikiu, kuris tritaškius metas šį sezoną kol kas kukliai, pataiko tik 21% ir šiandien Pleikys vieną tritaškį vis dėlto išmetė iki pertraukos, ten linijos nemynė. Ir tas tolimas metimas nebuvo taiklus. Janavičius. Deividas Gailius, stato užtvarą Rokas Kustys, lenda į baudos aikštelę, bando sulaukti perdimo, kamuolys už aikštės ribų ir Julius Vicikas jį galės gražinti į žaidimą kartu su savo komandos draugais. Ne, čia žinoma nuo Juciko, taip kamuolys paliko aikštės ribas, matome tai ir epizodo pakartojame. Taiklus metimas, pataiko Rokas Kustys. Atakuoja Gustys iš vidutinio nuotolio, taikliai tai daro Gilonas. Jaredas Kanigiamas, dar kartą Gilonas. Imituoja užtvarą Julius Jucikas, lenda į baudos aikštelę, bet viską pats pabaigė Jonas Gilonas, veržėsi į dešinę, pataiko nuo lentos. Ir Žygimantas Janavičius konstruoja komandos ataką. Janavičius meta iš baudos aikštelės, taigi tai daro, kairė ranka užsibaigė šią ataką Žygis. Janavičius yra surinkęs 4 taškus. Šiame mače Gustys pelnė 13, Girdžiūnas surinko 10, čia iš toli. Metimas tikslo nepasiekė. Pieno žvaigždžių gretose 8 taškai Kovaliovo, Gilono, taip pat 6 pelnė Pocevičius ir Šaulys. Pieno žvaigždžių komanda vėl turės galimybę surengti ataką. Čia sprūsta kamuolys Rokui Guščiui iš rankų, norėjo pražangos Gustys. Ir peržiūra bus. Nusprendė Mindaugas Brazys pasinaudoti peržiūros taisykle. Iššūkis imamas, nuo ko paliko aikštės ribos kamuolys. Bus galima netrukus tai įvertinti. Na, bet panašu, kad nuo Roko Guščio. Čia buvo pražanga ar ne, žiūrėti negalimo. Tokios peržiūros nėra. Yra tik peržiūra, nuo ko kamuolys paliko aikštę. Na, Julius Jucikas galbūt čia per ranką sužaidė Rokui Guščiui. Panašu į tai. Ir kamuolys greičiausiai nuo Guščio paliko aikštės ribas. Na, jeigu ten ir buvo Jucikui pražanga, tai teisėjai negali dabar priimti tokio sprendimo, kad užfiksuotų pražangą Juliui Jucikui. 49-45. Tokį rezultatą matome švieslentėje. Pieno žvaigždės pelnė 6 taškus, Neptūnas surinko 4. Ir taip, kamuolys atitenka
pieno žvaigždžių komandai nuo Kuščio. Kamuolys už aikštės ribų, sudegino Mindaugas Brazys savo peržiūros taisyklę. Viena, dar žinoma, viena peržiūra lieka galioti. Ir Rokas Gustys dabar diskutuoja su teisėjais, galbūt ir sako tai, kad buvo pražanga, bet teisėjai jau žinoma nebegali. Pas pamatė epizodą ir galbūt išvelgė pražangą jos fiksuoti. Gilonas, Gerdas Kaningiamas. Kaningiamo perdėjimas Jūcikui, perimtas kamuolys, greita ataka, Žygimantas Janavičius. Į kontaktą nėra pražangos ir taškų taip pat. Kietai leidžia pasistumdyti pastaruoju metu teisėjai. Čia dar kartą. Na, Ignas Vaitkus bandė sužaisti į Pleikį. Pleikys rodo, kad turėtų Neptūnas kamuolį turėti, o teisėjai atiduoda kamuolį pieno žvaigždėms nuo Pleikio. Kamuolys paliko aikštės ribas. Ignas Vaitkus spėjo dar mesti kamuolį į varžovą. Daug stabdymų trečio kėlinio pradžioje. Ir Džonas Gilonas rengia komandos ataką. Pastarai kartą beje, kai komandos susitiko čia Pasvalyje vasario mėnesį, pieno žvaigždės laimėjo 91-85. Dviejų varžovų pranerė Kaningiamas, netaiklus, jo metimas ima kamuolį Ignas Vaitkus. Vaitkus žaidžia nugarą, jo metimas netaiklus ir Mindaugas Girdžiūnas bėga į greitą ataką. 3 prieš 3, Girdžiūnas į dešinę pusę, užsibaigė dešinę ranką taikliai. Na, puikiai. Valdantis kūną yra Mindaugas Girdžiūnas, gerai atakuojantis po klaidinamų judesių, staigus vikrus krepšininkas. Patyrė žaidėjas ir jis pelno 12 tašką. Gilonas. Jūcikas stato užtvarą, Džonas Gilonas. Į pusiau kraštą, Kovaliovas atgal, Ignas Vaitkus, 8 sekundės atakai, Vaitkus. Naudojasi Jūciko užtvarą. Jonas Gilonas meta tritaškį ir jo nepataiko. Gilonas, Mindaugas Girdžiūnas. Labai naudingai žaidžia šiandien Girdžiūnas ir 10 taškų pelnyti, dabar ir kamuolys atkovotas. Meta tritaškį, Mindaugas vėlokai prie jo prišoko varžovai. Girdžiūnas turėjo gerą situaciją, tritaškio nepataikė, šiaip tikrai patikimo snaiperis išmeta daugiau tritaškių nei dvitaškių ir tritaškiai 37%. Kovaliovas netaiklus, metimas pats atkovojo kamuolį, du mažesni varžovai buvo prieš Kovaliovą, buvo ir Žygimantas Janavičius ir Mindaugas Girdžiūnas ir naudojasi tuo pieno žvaigždžių komandos polės, jau 10 taškų yra jo sąskaitoje. Oskaras Pleikys nepataiko, vėl ataką surengs pieno žvaigždžių komanda, Matas Jogėla pasirodys aikštė, keičiamas Deividas Gailius. Gailiui tikrai šiandien nėra labai lengvos rungtynės, 7 taškus jis surinko. Matas Jogėla kol kas šiame mače pasižymėjo 5 taškais. Gerdas Kaningiamas ant atsarginių žaidėjų suolo, dabar matysime Valdą Šaulį. Džonas Gilonas rengia komandos atakas, Kori Elenas antroje mačio dalyje kol kas nepakilo nuo suolo. Vaitkus, Gilonas veržiasi į dešinę. Nes Vaitkus bando užsimti poziciją Julius Jūcikas, neblogą situaciją turėjo, perdėjimo negavo Julius ir tikrai perdėjimas būtų turbūt geresnis, buvo variantas nei štai toks tritaškis, kurį metą Valdas Šaulys, pražanga Jūcikui. Na, čia tokia ir frustracinė pražanga, nepatenkintas Julius, kad negavo perdėjimo, kai buvo užsėmęs poziciją po krepšių, baudos aikštelėje. Janavičius, Rokas Gustys, Jogėla į Jandopas, Matas Jogėla, jo metimas ir taiklus. Jogėla iš karto pasirodė aikštėje, įmosi darbo, pelnus 7 tašką, Matas šiandien aikštėje prabuvo 11 minučių. Šaulys, jis nešto kamuolio riba. Jūcikas dabar jau pat žaidžia nuo tritaškio veržys, jeigu negauna perdimo, tai Julius pabando veidu į krepšį, na retai pamatysi taip žaidžiantį Julių Jūciką, bet dabar sužaidė ir stos mesti baudų. Na, akivaizdžiai piktas buvo Julius, kad kamuolys jam neįvedamas.
Šiandien Jucikas yra pelnęs 6 taškus. Šiaip pastaruoju metu buvo sužaidęs ir labai gerų rungtynių Jucikas. Taiklė, Juliaus bauda. Klaipėdos Neptūno gretose žaidė praėjusį sezoną Julius Jucikas. Dabar rungtyniauja jau Pasvalio pieno žvaigždėse. Na ir čia rodikliai jo geresni. Sezono įsibėgėjus atvyko į pieno žvaigždės. Neptūnė 7 taškus rinkdavo, 7 naudingumo balus, dabar 10 taškų 11 balų. Tokia yra Jucikos statistika, baudos nepavyko pataikyti. Lieka tie patys minus 5, geras perdėjimas Janavičiui, netaiklų žygis. Atkovoja kamulį baudos aikštelėje Artiomas Kovaliovas. Jonas Gilonas gražiai prasimeta kamulį pro nugarą ir taiklus metimas. Jonas Gilonas. Gražus jo reidas. Su 10 taškų Gilonas pasivėjo Kovaliovą, tai yra du rezultatyviausi žaidėjai. Gerdžiūnas. Į pusiau kraštą, paleidžia tritaškį Malmonis. Atakuoja netaikliai, dabar vėl žaidžia Neptūnas be tikro centro. Ir Malmonis žaidėjas, kuris bando pataikyti iš tolimos distancijos, šiaip išmeta po 2 tritaškus. Pataiko 28% tik jų. Ir reikia pagalbos. Malmoniui žaidžiant prieš Julių Jūciką, kai jis rungtyniauja nugarai krepšį. Julius Jūcikas dabar yra keičiamas ir Martynas Pocevičius pasirodo aikštėje. Šiandien Pocevičius kol kas su 6 taškais, Jūcikas pelnė 7, bet kai atvyko Julius tikrai kitaip atrodo pieno žvaigždžių priekinė linija. Džordžia Dželetovičius buvo prieš tai. Puolime visai neblogas žaidėjas, galintis pataikyti iš tolėliau, praplėsti puolimo, bet gynyboje buvo tikrai problemų jam gintis, bet kaip Lietuvos krepšinio lygoje Jucikas gali pastovėti, kur kas rimčiau baudos aikštelėje. Gilonas Pacevičiaus užtvara, čia pick and rollas ir nesėkmingas žaidimas. Keturis minutės lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Matas Vaikas. Pradeda komandos ataką, su juo yra Girdžiūnas. Gynėjų linijoje taip pat, žaidžia trečioje pozicijoje Matas Jogėla. Malmonis. Jogėla, lieka 10 sekundžių atakai, Jogėla žaidžia vienas prieš vieną, izoliacijoje prieš Kovaliovo, paleidžia tritaškį po klaidinamų judesių, nepataiko Matas. Įmesti iš toli tikrai gali ir šiandien tai padarė Jogėla, tritaškį jo 34%. Girdžiūnas. Jogėlas užtvarą gauna, meta ir taiklį atakuoja Mindaugas Girdžiūnas. Na vėl iš vidutinio nuotolio labai mėgsta tokius metimus Mindė, dabar jis taip pat pataiko, 14 taškų yra surinkęs. Vaikus. Gilonas. 8 sekundės atakai ir metimas iš toli nėra taiklus, nepataiko Ignas Vaikus. Greita Klaipėdos Neptūno ataka Mindaugas Girdžiūnas. Čia buvo Martynas Pocevičius ir fiksuojamas taisyklių pažeidimas. Pocevičius norėjo pražangos puolime. Na, bet vėl labai gerai splitina gynybo Mindaugas Girdžiūnas. Jau eilinį kartą šiandien pranerė tarp dviejų varžovų. Jonas Gilonas ant atsarginių žaidėjų suolo, Kori Alinas rungtyniaus. Elinas su 5 taškais, Gilonas su 10. Čia ir būtent Gilonas žaidė daugiau, o čia Mindaugas Girdžiūnas tęsė savo labai sėkmingą atkarpą 17 taškų. Ir plus 8. Per pirmo mačo dalį didžiausia persvara pieno žvaigždžių buvo 6 taškai, 8 Neptūno, dabar pražanga puolant ir Ramūnas Cvirka prašo minutės pertraukėlės. Jo ekipa įkrito į duobę.
50-58, užstrigo ties 50 taškų Pieno žvaigždžių komanda. Dabar jau varžovai pelnė 5 taškus iš eilės. Ir dar kamuolį savo rankose turi Klaipėdos Neptūnas. Matas Jogėla pasirengęs grąžinti į žaidimą. Matas Vaitkus taip pat yra penkete. Vaitkus. 2,5 minutės lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Mindaugas Girdžiūnas. Na, neblogai gynėsi dabar Evaldas Šuklys. Nustūmė varžovą už galinės linijos. Teko nusimesti kamuolį Girdžiūnui. Nugara žaidimas. Oskaras Pleikys bando centruoti, žaisti prieš Kovaliovą. Buvo ir čia Martino Pocevičiaus pagalba. Po 3 komandinės pražangas turi abi komandos. Kovaliovas gavo 2 asmeninę. Vaitkus. Mindaugui Girdžiūnui. Girdžiūnas vėl gerai pranerė tarp dviejų varžovų ir tas pritinimas gynybos šiandien tikrai labai daug problemų pridaro. Pieno žvaigždėms Mindaugas Girdžiūnas tiesiog nuostabiai rungtyniauja šiame mače. 17 taškų. Taip pat ir 3 atkovoti kamuoliai. Dabar yra rezultatyvus perdavimas. Pražanga fiksuojama prieš Pocevičių. Pleikys prasižengia. Trečia pražanga jam, kalbant apie daugiausia pražangų surinkusių žaidėjus. Neptūno gretose būtent Pleikys ir Gustys yra prasižengę po 3 kartus. Pieno žvaigždžių gretose Jucikas yra gavęs 3 pražangas. Pleikys sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Bus penkete Deividas Gailius ir jis rungtyniaus dabar ketvirtoje pozicijoje. Na, super mobilus, galima sakyti, Neptūno komandos penketukas. Penktoje pozicijoje Malmonis. Kuris įprastai yra ketvirtas numeris. Ketvirtoje pozicijoje rungtyniauja Deividas Gailius, kuris šiaip yra trečias numeris, bet ir antrojo pozicijoje per savo karjerą yra žaidęs. Ar žinoma, taip pat rungtyniauja ir Matas Jogėla. Dabar visi krepšininkai gali keistis gynyboje. Jogėla. Jį prižiūri Pocevičius, vienas prieš vieną žaidžia Matas Jogėla. Į kontaktą, sunkus metimas nuo lentos ir pataiko Matas dviženklį persvarą, kurią sukaupė Klaipėdos Neptūnas. Regis pirmą kartą šiame mače, plus 10. Elinas. Pakilęs buvo Malmonis, grįžta jis prie Martino Pocevičiaus. Ignas Vaitkus. Dar kartą Pocevičius į dešinę pusę, prasimeta kamuolį pro nugarą, žaidžia vienas prieš vieną, netaiklus Martino metimas. Na ir labai kuklų kelnį žaidžia Pieno žvaigždės. 13 taškų pelnė, praleido per šį ketvirtį daugiau, praleido 17. Girdžiūnas nesiryšta atakuoti šį kartą, galėjo mesti po driblingo kaip įprasta jam, bet pat mato komandos draugą ir nuostabus perdimas Malmoniui. Mindaugas Girdžiūnas gali Neptūnui laimėti rungtynę šiandien. Greita ataka, Matas Vaitkus bėga į išpolį ir nuo lentos jo metimas pasiekia tikslą. Labai gerai Pieno žvaigždėms, kad baigėsi ketvirtis, nes vėl reikėtų Ramūnui Cvirkai pasikalbėti su komanda, jo ekipa turi minus 14. Korelinas. Stabtelėjo komandos puolimas ir tada, kai Elinas pasirodė aikštėje, atrodo, kad su Gilonu šiek tiek geriau funkcionavo komandos puolimas. Gilonas į dešinę, Elinas čia į dešinę, kairė ranka bando pasibaigti, netaiklus jo metimas, greita ataka, Mindaugas Girdžiūnas ir nepataiko Matas Jogėla, atkovojo kamuolį Pieno žvaigždės, tad tikrai labai gerą kėlinį sužaidė Neptūnas, laimėjo šį ketvirtį rezultatų 19-13 ir pertraukėlė tarp trečio ir ketvirto kėlinio.